Mes pradedam Lietuvos balso apžvalgą ir čia yra... Lietuva! Mūsų dabar kažką ištrauks tam ir dovanos. Aš nežiūrėjau. Ką ištraukiai? Kaip fainai čia, surodos save. Jeigu save, tai metam atgal. Aš dovanoju tau. Tai va. Kas čia yra? Tai čia yra toksai family. Nu, tai buvo šeima, tai aš tą linkiu. Vaikų namo kalbos. Vaikai. Tai yra duona, va bread. Taip, tai čia yra mama, tėtis ir vaikas ir dar maistą jau. Gerai. Aš įsitraukiau gerdą. Gerdutė, čia tau duona, kad čia keliautum kuo daugiau ir po to nutrintum šalis. Ačiū. Kas yra ten? Žiūrėk, tai nieko. Ačiū kalėdos. Ačiū. Aš dovanoju. Gabriel. Ačiū. Laimai. Labai pasikmoja. Aš dovanoju žygį. Kaip čia pasakius? Kiaulės metas. Jo. Čia. Aha, kitą turi. Lai būna saldu, bet saugu. Labai tokia... Ne, gerai, ačiū. Seksualiai. Gražių švenčių ir jum. Keiskitės dovanomis ir mylėkit Lietuvos balso dalyvių. Kas perėjo į kitą tarpą savo vardą pasako? Eglė! Gabriel! Nambeko Augustė! Gerdas!